Taip. Andrius klausia, sveiki, kas geriau, individuali veikla ar uabas? Aš planuoju atidaryti sporto salę. Salytė parašė. Tai turbūt koks rūsys salytė. Jo, man visada patikdavo man rūsys. Sportuoti rūsyje, tai yra smagu. Jokių madų, jokių dizainų, jokių maivimosi. Ja, viskas paprasta, tikra, tiesiog. Bet reikia aukti, negali visą laiką sėdėti rūsyje, negali visada važinėti visą laiką, važinėti su troleibusu, negali gyventi bendrabutį, negali valgyti makaronų. Turi aukti, neauksi, bus problemų. Todėl, kas geriau? Pirmiausia, reikia ieškoti pačio lengviausio kelio. Čia mums jau irgi įtikinta taip, kad jeigu tu ten rimtas verslininkas, tu turi atrodyti rimtai, solidžiai, tu turi mokėti rašyti komercinius laiškus, kiek ten reikia milimetrų iš kairės į dešinę, kokius tarpus daryti. Wow, reikia svarbiausiai padaryti vizitkių. Nu, čia jums panašu į ką nors, kad judėti į priekį. Man panašu, kad daryti viską, įskyrus tą, ką reikia. Reikia suprasti, kad nu, sporto salė, jo, aš dabar jau tai pabandysiu atsakyti plačiau, nes vis tik tai. Sporto salė, kas tai yra? Tai yra paslaugos. Ten yra nedaug išlaidų, tokių kaip, nu, pavyzdžiui, jeigu tu nupirkai ten, va, tai padą, ir pardavė jį, tai tu turėjai, tu nupirkai ten, tarkim, už 500, pardavė už 600, nu, kaip ir yra. Kaip yra sporto salė, taip, tu gali mokėti nuomą už tą salę, tu gali mokėti ten atlyginimą kažkokią, tai taip tarau, gali taip daryti. Bet pas paprasčiausias kelias, tai yra paprasčiausias. Lengviausias, tai yra individuali veikla. Jeigu būtų įmanoma, geriausia dar verslo liudijimas. Aš nesusidūręs su sporto salė, neteko, aš bandau. Aš mano tėtis kažkada jo turėjo kažką boksą ar ten kažką salę, bet aš tada buvau labai mažas, net neprisimenu to. Bet aš neturės. Tai todėl tą sporto salę, jūs žiūrėkite, ne tas uabas, taip toliau, jūs renkatės po to, jūs žiūrėkite, kaip lengviausia. Kodėl? Nes pirmas dalykas, verslo liudijimas, sumokėjai vieną mokestį ir viskas. Ir tu 45 tūkstančius eurų, tu gali metus uždirbti, sumokės už tai galbūt ten 1,5 tūkstančio eurų. Tai yra nu, toks procentas, viskas, jokių problemų nėra, labai lengva. Individuali veikla geresnė už verslo liudijimą tom, kad tau gali mokėti juridinį asmenį. Tai yra, tu gali išrašyti, sakykime, sąskaitą. Nu, tiesiog, ir tu gali priimti iš juridinių asmenų pinigus. Individuali veikla, jeigu įmanoma sporto salė, kaip toks sportas, treniravimas, gal tai gali būti kaip mokymas, jūs išsinamuojate salę, mokate už ją pinigus, tai yra išlaidos, ir toliau jūs konsultuojate žmonės kaip treneris, kaip pavyzdys. Galbūt tai galima traktuoti kaip paslaugą, yra kodai verslo liudijimo, taip toliau, nes verslo liudijimas yra pats paprasčiausias. Ir pas jūs, kadangi fizinė asmenys, ne juridinė, tai jums geriausia rinkti pinigus. Jeigu jūs įimat pinigus iš juridinių asmenų, tai verslo liudijimas netinka, nes su verslo liudijimu gali paimti tik tai 4,5 tūkstančio metus gauti pajamų iš juridinių asmenų. Tada sekantis žingsnis atidaryti individualią veiklą. Tada jūs galite ir 45 tūkstančius ir iš juridinių asmenų. Nu, jūs tokie kaip jau tipo sąskaitą galite rašyti toliau, bet iš esmės. Bet viskas tai yra iki 5 tūkstančių. Po 5 tūkstančių jums jau tampat PVM mokėtų ir ten prasideda linksmybės. Nes pas jūs paslaugų sfera. Išlaidų nėra, prarasite 21%. Tai yra prarasite, valstybė pas mus taip sureksta, kad jinai paims iš jūsų 21%, šiaip, o kadangi paslaugų sfera, negražins. Tiesiog paims. Nu, bardakas, aš manau bardakas, didžiulis. Nu, aišku, nu, ne Amerika, kur PVM nėra iš vis, bet pelno mokestis 30%. Ne diferencijuoti mokesčiai kaip Anglijoje, nu, esat Lietuvoje galime irgi užsidirbti. Todėl reikia platesnios informacijos man be abejo, bet tam, nu, aišku, tam aš sukūriu verslas ABC, kad jums jau duoti tikslią informaciją. Todėl žiūrėkite į patį paprastesnį. Tai yra, jeigu tai manoma dirbti su verslo liudijimu, darykite tai. Paskui pagal sudėtingumą eina individuali veikla. Paskui eina mažoji bendrija. Supaprastinta buhalterinė apskaita, ten pajininkai, indėlininkai, ten irgi taip pat daug lengviau. Po to jau eina uabas. Uabas irgi, aišku, nesudėtingas, bet uabą verta daryti tik tada, kada jūs jau, nu, PVM mokėtojas, tada jau verta, tada gerai. Kodėl? Nu, yra visokių tokių daug niuansų, bet nu, vienas iš niuansų, pavyzdžiui, sakot savo turto, jeigu individuali veikla,
O visko gali būti, gali nepavykti, gali ten padaryti remontą, pasiskolinti pinigų, neatiduoti, nu visko, kam reikia saugoti save. Tai va, todėl toks atsakymas lengvas.